Ne, reikia laimėti kiekvienas varžybas. Kas papūstas, papūstas. Nu, komandų dabar jau ketvirtfinalį nebus. Taip, kad patys Kroatijai nugalėjo Ispanus, taip, kad reikės žaisti, rinktis, varžybos bus, taip, kad reikės pasiruošti. Gerai, dvi dienos ir padarysim gerą skautingą, pasitreniruosim. Dar nežėjau, kol kas nieko negaliu pasakyti, tai aišku, bus sunkios rungtynės, bet dabar tik pradėsim analizuoti ir žiūrėti. Yra pažįstamų žaidėjų komanda? Yra, nu, žinomi, ne tai, kad asmeniškai pažįstami, bet žinomi. Sunku bus? Tai be abejo. Esam žiūrėję, esam juos, reiškia, turim skautingą ir esam žiūrėję, esam žiūrėję, bet visų pirmiausia, kaip vietomis, tai yra didelis, reiškia, psichologinis mūšis, visų pirmiausia, kaip kas sutvarkys su savo nervais, tai čia yra pats svarbiausias dalykas. Kroatai nuo seno garsėja kaip krepšinio šalis, turinti gražias tradicijas ir diktuojantį madas Europos krepšinėje. Jie turi vieną iš geriausių Europos trenerių, Jasmino Repešą, taip kad turi pakankamai daug talentingų žaidėjų, nors ir ne visi atvyko į Europos čempionatą, tačiau tikrai turi daug talentingų žaidėjų, kurie puikiai pakeitė neatvykusius, tai turiu omeny, pavyzdžiui, Gričiaką. Taip kad mes tikrai nesitikim jų lengvų rungtynių, jų yra sunki priekinė linija, turi judrius greitus įžaidėjus, atakuojančius gynėjus, kurie gali ir pataikyti, ir praeiti. Žodžiu, tikrai komanda yra neblogai sukomplektuota ir mūsų laukia sunkios rungtynės. Mes matėm, kiek čia. Ну, сейчас, смотрите, там не сюда, но там, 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 там,